Aš paskui grupėje jau. Mes 55 eurų su atvežimu, su maitinimu, su pakelimu, čia viskas. Tai jie... Tai tiesa, nu, vadinasi labai normaliai, nes tai nesuprantam, kiek kainuoja. Tiesa, mes pasiūlė viskas, mes dėlėjom. Tiesiog pusėjo mašiną. Čia verta, aš jau žinau, jau iš Lietuvos rašiau visi šitam, kad čia verta. Nes apačioj, va, nes Alanijų yra irgi... Sotiškas pats keltuvas jis yra. Jo. Bijau pasakyt, kokiam čia regionės dažniausiai.